Toliau laidoje pažinti su bikerių klubu Twins Forever MC. Daugiau nei dešimtmetį gyvuojantis klubas atsirado susijungus Raseinių Steel Riders ir Tauragės No Made in Griffons motociklininkų klubams. Twins Forever MC klubo herbe motociklas ir žmogaus skeletas simbolizuoja ryšio tarp motociklininko ir motociklo amžinumą. Ką beje ir pasako klubo pavadinimas Twins Forever – amžini dviniai. Nors klubas atviras naujiems entuziastams, tačiau įstoti į jį galima tik turint klubo nario rekomendaciją, o member laipsnį kandidatas gauna ne anksčiau kaip po 6 metų. Plačiau apie klubą ir jo istoriją pasakoja Twins Forever MC prezidentas Eliga. Mūsų bikerio klubas susikūrė oficialiai 99 metais. Tai tik prasidėjus praktiškai aktyviam judėjimui Lietuvoje susikūrė 2 klubai – Tauragėjai ir Raseinėsis. Tokie pavieniai bikeriai susijungė į grupelės, o 99 metais susijungė mūsų 2 klubai į vieną krūvą ir oficialiai buvo įkurtas Twins Forever MC klubas. Tikslai buvo, kaip turbūt ir tuo metu, didžiosios dalies Lietuvos bikerių tuometinio. Idėja tokia – važiuoti, draugauti, bendrauti, puoselėti tą bikerišką judėjimą. Buvo eita prie to, kad važinėjimą buvo jau iš karto nebe su britvom, nebe su kažkokiais tai enduro motociklais. Jau eita iš karto buvo prie čioperių, prie savadarbių, kustomų, kažkokių tai žodžių. Jau kryptis buvo aiškiai, kurią pusę mes esam pasinešę. Pasak klubo prezidento Twins Forever MC gretose nemažai bikerių, kurie ne tik važinėja motociklais, bet ir patys juos kuria, perdaro ar kitaip tobulina. Eliga tvirtino, kad tai vienas iš klubo išskirtinumo ir savitumo bruožų bikerių pasaulyje. Turbūt kaip ir kiekvienam klube yra toks rankių, yra kažkas tai turi didesnių sugebėjimų, kažkas turi daugiau laiko, vieni perkasi motociklus jau originalius, kiti konstruoja, tai mes turim tokių auksarankių, kas daro triračius motociklus, kas perdarnėja į boberius, kas domisi grinai amerikietiškais kustomais, siunčia sirėmus, daro, konstruoja, registruoja kaip savo darbės transporto priemonės. Tai va, tuo mūsų klubas ir gal kažkiek kitoks yra, kad vedami tos idėjos, kad jau yra daug tų prikonstruotų motociklų, daug žmonių, kurie atidavė savo širdį, savo visas mintis, sudėję savo meilį į motociklą. Mes norim, kad tokie žmonės parodytų savo sugebėjimus, savo techniką sukurtą plačiai visuomeniai. Vienas iš Twins Forever MC klubo atstovų Daivaras pademonstravo mums savo kūrinį. Tai jau trečiasis jo perdarytas triratis motociklas. Plačiau apie šį modelį pasakoja pats Daivaras. Pradėjau senai, kokį 10 metų atgal pirmas buvo. Dabar tos paskutinis. Tris rašiai buvo pagaminti. Ir idėja kilo, tai nežinau, idėja tai krauja idėja turbūt yra įgimta. Čia yra iš Toyota AMR2. Variklis originalus, čia galas paliktas originalus, tik tais dadėtas, pridėtas priekis ir tiek viskas. Priekis motociklo, galas mašinas, turbūt tariant. Variklis 1.8. 140 arklių. O laiko požiūrį daug užima? Laiko požiūrį. Sunku suskaičiuoti vakarais. Vakarų darbas, tai nežinau, kokie. 1.5 metų. Išvydę šį įspūdingą triratį motociklą susidomėjome ir klubo renginiais, kurių metu pasirodo galima išvysti nieko Daivaro triračių nenusileidžiančių modelių. Klubo prezidentas Eliga teigia, kad jau visai netrukus klubas žada surengti pribloškiantį renginį, prie kurio kviečia prisijungti ne tik kitų klubų narius, bet ir apskritai konstruktorius, kurie yra sukūrę, perdarę ar patobulinę motociklą. Plačiau apie renginio vietą bei laiką Twins Forever MC prezidentas Eliga. Renginys planuojamas gegužės 14 dieną. Kaimo turizmo sodyboje Karpinė. Šiaip tai čia yra mūsų kasmetinis renginys, kuris vadindavosi kylantis griausmas. Tiesiog šiemet pakeitėm turbūt specifiką renginio. Jis vadinsis Custom Bike Show Rising Thunder, kuris bus daugiau orientuotas į custom motociklų parodą. Ten galėsi dalyvauti visi, kas turi kažkokių tai originalių motociklų. Ar restauruotas seną motociklą, ar perdaryta, ar naujai sukurta. Visą informaciją galima rasti Custom Bike Show LT puslapyje internetiniam.
ten surašytos ir klasės, ir kategorijos, ir aprašymai, viskas. Ten rasime viską. Idėja ir tikslas yra toks. Ir vat norėčiau, pasinaudodamas tą progą, pakviesti, kas matys mane, kad konstruktoriai, kurie turi padarę kažkokius, tai sakau, gražius motociklus, atrestauravę, turi senovinius, padarę originalo kustomą kažkokį, tai ar turi gražų amerikietišką motociklą, dalyvauti, registruotis mūsų parodoje, nes tikrai bus į ką pažiūrėti, tikrai bus įspūdingų motociklų ir mūsų tikslas yra, kad visi pamatytų tai, ką turim lietuviai sukonstravę, padarę ir panašiai. Nes matom, kiek daug tų renginių, daug tų motociklų pavienių važiuojančių, kur tikrai ne grožiesi, bet norim sujungti viską į krūvą, kad tai įvertintų profesionali komisija, ne tai, kad tenai tik pasižiūrėt paplot, bet kad būtų įvertinta tai, kas yra įdėta, koks yra triūsas įdėtas. Bus ir koncertas, bus, aišku, neatsiejama dalis, ir striptizas, salus, fejerverkai, go-go, vedėjai, baikeriškos rungtis, viskas vyks karpiniai, puikioji teritorijai, graži aplinka, tikėkimės, Dievas duos gerą orą. Turėtų būti labai smagu ir tikrai įspūdingas renginys. Atrodo, renginys žada būti įspūdingas, tad savo kalendoriuje šią dieną žymime raudonai ir kartu su Twins Forever MC bikeriais laukiame, kada galėsime vienoje vietoje pamatyti nenusakomą gausybę išskirtinių ir originalumų išsiskiriančių motociklų projektų.